Eina senį žvejot, vadinasi. Tobulai atskaičiuojame. Čia bus mūsų? Čia mes tik ledą turim. Tikrai, jūs čioškis šitą mažesnę. Ane? Ane? Taip. Eikit dirbti. Eikit dirbti. Linksmintis. Reikia, koks darbas čia. Kam tu tas kojas taip dėlioji? Tas kojas dėlioji, nedėliok taip kojų. Jungiam, išjungiam. Minutė, 40. Neišjungiam. Čiošk. Kaip kauniečiai treniruojasi? Vieni. Visas ledas mūsų.